Po kelių šiltų dienų orai ims vėsti. Naktį bus nepastoviai debesuota, palynoti gali Dzūkijoje. Vėjas šiaurės rytų 3-8 metrų per sekundę. Oro temperatūra 2-7 laipsniai šilumos. Rytoj dieną kritulių tikimybė maža. Vėjas šiaurės rytų 6-11 metrų per sekundę. Numatoma 15-20 laipsnių šilumos. Prasidėjus naujai savaitei, toliau pūs šiaurinių krypčių vėjai. Pirmadienį sausa 13-18 laipsnių, antradienį daug kur palis, įdienojus nuo 10-15 šilumos. Vėliau debesų daugės, gausės ir kritulių, oras vės. Penktadienį dieną vos 5 laipsniai šilumos.